Kartą neturtingoje, šlapioje ir juodoje pelkėje gyveno sliekas bevardis. Kaip ir visi sliekai, jis buvo labai daugialypio charakterio, o kiekviena jo dalis glūdėjo tam tikroje bevardžio atkarpoje. Protingoji dalis, žinoma, buvo pati išmintingiausia ir nieko nedarydavo nepamąsčiusi. Linksmuolė buvo linksmiausia ir žinojo milijoną sąmojingų istorijų, kurias mokėjo puikiai pasakoti. Narsuolė garsėjo kaip pati drąsiausia visoje pelkėje, nes ne tik pati nieko nesibaimino, bet ir kitus įkvėpdavo nebijoti. O ketvirtoji? Ketvirtoji turėjo dovaną visur, net pilkiausioje kasdienybėje išvelgti grožį. Todėl visi ją vadino svajoklė. Šios sesutės augo ir augo, kol vieną dieną visas sliekas bevardis pasijuto suaugęs. Bėgo šilta ir maloni vasara, kai protingoji slieko atkarpa nusprendė, jog pats metas eiti į pasaulį laimės ieškoti. Nes gal kažkur sliekai gyvena geriau nei neturtingoje, šlapioje ir juodoje pelkėje. Tačiau staiga bevardis pajuto baimę palikti saugų ir pažįstamą užutekį. Juolab, kad tėvai ir giminės visai nenorėjo jo išleisti, o apie išorinį pasaulį atsiliepdavo tik su nerimu balse ir akise. Šiaip ar taip, svarstė protingoji, išėjus iš pelkės, kažkur nukeliauti tikrai pavyktų. Kita vertus, kas garantuos, kad ten tikrai bus geriau? Jei jau sliekai gyvena mūsuose, tai čia turbūt padoriausios sąlygos. Kadangi nejaugi taipogi, viską apsvarščius, gyventi mūsų pelkėje ne taip ir blogai. Reikia likti. Man tai linksma visur, kur bebūčiau. Kiek čia istorijų kasdien nutinka. Štai ir vakar, nei iš šio, nei iš to išdygo grybas džentelmenas. Tikras stileiva lieknas užsimaukšlinės milžinišką rusvą skrybelę. Net karalienė pavydėtų. Ir ką jūs manot, kai tik žengia pro šalį kokia damutė, grybas pasišauna kepurę nusijimt, betgi negali. Mirė iš gėdos, čiauškėjo linksmuolė. Žavinga istorija ir labai pamokanti, suraukė antakius protingoji ir kalbėjo toliau tesdama balsius, kad visi įsidėmėtų jos išmintį. Nėra ko šokinėti aukščiau bambos, nes pasirodysi kaip tas grybas. Kas lemta, tas lemta. Likime savo pelkėje ir pradėkime ruoštis žiemai. Svajoklė klausėsi eilinio protingosios abejonių debesies ir svajingai šipsodamas žiūrėjo į tolį. Kai protingoji baigė, stojo tyla. Šioji buvo prie to pripratusi, mat paprastai jos minčių įtaigumas klausytoje priversdavo pasimesti arba bent susimastyti. Tačiau šį kartą tyla užsitęsė neįprastai ilgai. Todėl ji klausiamai pažvelgė į svajoklę, kuri toliau skrajojo kažkur horizonte, nekreipdama nė menkiausio dėmesėlio, kas dedasi aplinkui. Turbūt tai te buvo sutapimas, bet protingai jai suraukus antakius ir įsižiojus vėl kažką postringauti, svajokliai prabilo pirma. O ten, už mūsų pelkės krašto, už medžių ir brūzginų miške, teka sidabro vandenys, veši rojaus sodai ir saulė pradeda dieną ne tik kildama, bet ir nusileisdama. Ten, grojant orkestrams, muzikantai pučia būgnus, o pučiamuosius muša lazdėlė. Ten reikia būtinai pabūti nors vieną valandėlę, bent trumpiausią akimirką, nes kitaip taip ir nepajusi, kad gyvenai. Visos sesutės apstulbusios klausėsi tylos, sekusios po svajoklė žodžių. Pirmoji, kaip ir dera, atitoko protingoji. Būtų kvaila ten nenukeliauti. Nelogiška. Ypač turint tokias, galimybes kaip mūsų. Vis dar šiek tiek priblokšta, lietai žodžius rinko ji. Kiek įdomių nuotykių laukia ir kiek nuostabių istorijų gims. Iškeliaukim tuoj pat, kol neužklupo žiema. Įsiplėskė linksmuolį. Net jei ir užklups, mums niekas nebaisu, sugriaudė narsuolį. Išvykstam ryt iš pat ryto.
Protingoji užmigo svarstydama, kaip jie pati anksčiau nesugalvojo tai pasakyti. Linksmuolė sudėjo bluostą virpėdama iš džiugios būsimų nuotykių nuojautos. Narsuolė sapnavo didžių žygdarbius, kuriuos teks atlikti. O svajoklė iki paryčių svajojo apie spindinčius sidabro vandenis, margus rojaus sodus ir saulę, kuri du kart per parą pradeda dieną. Šitokie stebuklai laukė nuostabioje kelionėje po pasaulį.